Atsiprašau, nenorėjau stikdyti. Atsiprašau, nenorėjau. Labas. Aš ten norėjau užkalbinti, bet neišdrįsau. Lukas. Labas, aš man susipažinti. Taip pat man ten malonu. Aš atsiprašyti už tai, kas atsitiko prieš tai. Jeigu to, ką viską pasitai. Aš manau, kad aš turėčiau atsiprašyti. Gal einu. Einu. Marta, klausyk. Dėl to tėvai davė tau būtent tokį vardą? Mano kūrėjas parinko šį vardą todėl, kad mane, kad jis man tiks. Jis gražus. Ačiū. O kokie tavo pomėgiai? Man patinka žiūrėti kylančią ir besileidžiančią saulę. Kodėl tau patinka žiūrėti? Man patinka ta mintis, kad kiekviena diena, kad ir kas be nutiktų, prasideda ir baigėsi taip pat. Nors tą dieną gali atsitikti bet kas. Tai gali būti diena, kuri pakeis tavo gyvenimą. Bet jiems pradžia ir pabaiga visą laiką išlieka tokia pati. Tai žavu. Nemanai? Manau. Dar man patinka vanilinių žvakių kvapas. Ir valgyti šokoladinius sausainius. Tau patinka šokoladinis sausainiai? Ar man patinka šokoladinis sausainiai? O, taip. Ypač tos, kur močiutė gamindo. Bet taip, senai jį nevalgė. Kodėl? Tiesiog aplinkybės neleidžia. Ką buvo tavo vaikys? Nekaip patinka. Daug laiko praleidau namuose. Mokykloje. Tas močiutės sada. Kodėl? Neturėjau daug draugų ir sunkiai ras daug kalbos su bendramdiais. Bet šiaip, aš nepasilgau vaikystės. Visai nieko nepasilgai? Taip ir ne. Gal tik kelių dalykų. Kokių? Vienas įsiminė. Koks? Kai buvau mažas, visur važinėdavau su tokiais senais, raudonai baltais troleibusais. Labai mėgdavau šias kelionės. Ypač kai važiuodavau pas močiutį į sodą, nes kelionė trukdavo apie valandą. Ir aš žiūrėdavau pro langą. Mhm. Ir stengdavausi nepraleisti nė vienos detalės. Einu, aš turiu tokį ką parodyti. Aš man. Dėl tavo tvaidą top. Jis gražus. Gal būt diena, kad jūs nuvienėtų, kad jūs pradžia ir pabaigai.
pabaiga, visą laiką išlieka. Gerai. Gerai, pasisek. Tu taip pat. Iki. Ką parodysiu. Sustok! Martin, kad tu mane vedi. Kas tik mane vedi? Martin, kas čia per vieta? Tau kai ką parodysiu.